Pasaulio pakrašty, du žmonės netobuli, paklydo tarp žvaigždžių tik dėl savų klaidų. O pripažinti taip sunku, tiek daug kelių, tiek daug tiesų, pasauliui šito nesuprast, ką jaučiam aš ir tu. Kodėl pamiršti negaliu tavų akių, tavų delnų? Nereikia žemės nei dangaus, jei šito neturiu. Ir jei užklups mane tamsa, ar būsi ta šviesa deganti naktį, kad rašiu kelią pas tave? Sakai, pamiršti negali šitų jausmų savo širdy. Kodėl pažvelgti nedrįsti sielos akimis? Bet jei tave užklups tamsa, aš būsiu tau šviesa deganti liepsna, kad rastum kelią pas mane. Bet jei tave užklups tamsa, aš būsiu tau šviesa deganti liepsna, kad rastum kelią pas mane. Ar ši istorija tikra? O taip, ji amžina. Ji mūsų širdyse per amžius liks gyva. Ir jeigu mus užklups tamsa, aš būsiu tau šviesa deganti liepsna, kad rastum kelią pas mane. Ir jeigu mus užklups tamsa, aš būsiu tau šviesa pas mane. Ir kai neliks manęs šalia, liks ta šviesa deganti liepsna, kad vėl pažintų